Kovo 26 dieną Punsko Dariaus ir Girėno mokykloje lankėsi varžytuvių Duokim garo vedėja Mažojo princo fondo ambasadorė Loreta Mukaitė Sungailienė. Loreta yra folkloro dainininkė, etnomuzikologė, etninės kultūros puoselėtoja, akademinio žemaičių jaunimo aktyvistė, humanitarinių mokslų daktarė. Ji Punsko krašto žmonių numylėta moteris, kuri savo išvaizdą, kalbėsena, aukšta erudicija, paprastumu, nuoširdumu patraukia klausytis, dalintis džiugsmu, geromis emocijomis. Sveiki, mėlyjei punskiečiai. Esu Loreta Sungailienė ir visada labai džiaugiuosi matydama Punsko krašto žmonės Lietuvos televizijoje, laidoje Duokim garo. Mes tada taip pajaučiame, kokie esam vieningi, kokie esam šaunus, lietuviai mylintis savo papročių, savo kalbą, savo folklorą. Ir ne tik tai, mes mylime ir knygas, nes norime būti laimingi, išsimokslinę, protingi ir emociškai sveiki, nes knygos prie to taip pat prisideda. Tai aš taip pat atstovauju ir iniciatyva, kuri vadinasi Visa Lietuva skaito vaikams. Šitos iniciatyvos šūkis yra skaitykime vaikams po 20 minučių kiekvieną dieną. Ir šitą iniciatyvą mes siekiame skatinti suaugusiuosius kasdien skaityti vaikams balsu. Nes skaitimas vaikams balsu yra visapusiškai naudingas. Tai yra bene geriausia, ką mes galime duoti savo globojamiems arba ugdomiems vaikams. Taigi skaityti knygą, skaityti vaiko malonumui, rodyti pavyzdį patys skaitydami. Tai yra vienas iš geriausių ir paprasčiausių, beje ir efektyviausių kelių siekiant, kad vaikas pamiltų knygą, kad jis imtų ją dažniau skaityti, kad jis iš jos daugiau pasimokytų, o taip pat patirtų ir gerų emocijų. Iniciatyva siekia skatinti vaikus augti protingais, laimingais ir emociškai sveikais. Svarbiausia, jog neprarastume ryšio savo su savo vaiku. Taigi, suaugę, skaitykime vaikams ir darykime tai, kaip įmanoma, kasdien. Pradėkime nuo keletos minučių ir ilginkime skaitimo laiką, kad tai būtų malonus ir prasmingas laiko praleidimas kartu su savo vaiku. Tai yra galimybė dovanoti jam šilumą, meilę, dėmesį. Nevenkime to. Tegu vaikas daugiau laiko praleidžia su knyga, bendraudamas su savo artimaisiais, negu, pavyzdžiui, sėdėdamas prie televizoriaus arba kompiuterio. O šiandien esu Punske. Šiandien esu Punske todėl, kad jūsų mokykla, jūsų gimnazija, jos pedagogai ir vaikai įsijungė į iniciatyvą Visa Lietuva skaito vaikams. Ir pradėjo dalyvauti projekte Biblioteka kuprinėje. Taigi atvežiau čia margaspalvių kuprinių, tai yra spalvotų kuprinių, kuriuose vaikai, moksleiviai ras knygų. Knygos skirtos tuo tarpu penktoms klasėms ir gimnazijos antroms klasėms, bet tų knygų yra, aišku, įvairaus amžiaus vaikams. Ir šitos klasės kviečiamos skaityti įvairių žanrų knygas. Ir pažintinės, ir grožinės, ir pramoginės. Taigi kiekvienoje kuprinėje vaikai, jų mokytojai ir tėveliai ras po tris knygas, štai kad ir va tokias. Vieną paskaitys savo malonumui, kitą knygą paskaitys ir pasiklausys kartu su įrašu ir sužinos apie Lietuvos istoriją. O trečia knyga pamokys, kaip parašyti savo knygą. Tai kaip vienas iš pavyzdžių, nes knygų rinkinių yra įvairių. Vaikai turės galimybę iš kelių knygų pasirinkti sau labiausiai patinkančią, įdomią ir jam vertingiausią, naudingiausią knygą. Ir su tomis knygomis vaikai turės galimybę
atlikti ir kurti įvairias kultūrinės veiklas. Dalinti savo patirtimi galės ne tik tarpusavyje ir su suaugusiaisiais, su savo mokytojais ar tėveliais, bet ir su savo bendramžiais iš kitų mokyklų. Taigi Punsko mokykla, gimnazija dalyvauja projekte ir bendradarbiauja su Vilniaus Taikos progimnazija, su to paties amžiaus mokiniais, moksleiviais ir gimnazistais ir dalinsis patirtimi ir mokytojai, ir mokiniai. Mokiniai kurs vieni kitiems kūrybinės užduotis susijusia su knyga ir vėliau susitiks tokiam baigiamajam renginiui, kuomet apibendrins savo rezultatus. Tai yra puikus projektas, kuris yra jau išbandytas ir kitose Lietuvos mokyklose. Rezultatai išties stebinantis, puikus. Vaikai ima labiau domėtis knygomis. Vaikai ima kūrybiškiau ir kritiškiau skaityti knygas. Jie labiau bendrauja tarpusavyje ir kalbasi apie perskaitytus tekstus, juos analizuoja. Jų kalbos, rašymo, skaitymo įgūdžiai žymiai gerėja. Taigi mes labai džiaugiamės, kad visą tai patirti turėsite galimybę ir jūs. Noriu paprašyti tik vieno mažo dalyko. Mėly tėveliai, mėly mokyklos bendruomenės nariai, mėly punskiečiai, visi suaugę, padėkite savo moksleiviams, savo vaikams dalyvauti šiame projekte. Įsijunkite, paskaitykite ir jūs jiems balsu tas knygas, kurias atvežėme jums iš Vilniaus. Darykite tai kasdien, tegul tai tampa maloniu ritualu kiekvienoje jūsų šeimoje. Ir aš manau, kad veikiai prie to pripratę, jūs be skaitimo, be kasdienio skaitimo vaikams jau nebegalėsite gyventi, nes tai užkrečia, tai suteikia tiek daug gerų emocijų, tai suteikia tiek daug stiprybės, kad vėliau to atsisakyti jau nebesinori. Taigi paleidžiu jums šitą gerą užkratą ir skaitykite visi vienas kito malonumai, savo vaiko malonumai. Linkiu visiems sėkmės dalyvaujant iniciatyvos Visa Lietuva skaito vaikams projekte. Valio!